Mūsų rajoną paliekantis Kėdainių dekanato dekanas, Šventojo Juozapo, Surviliškio, Apytalaukio ir Paberžės parapijų klebonas Gintaras Pūras aukojo atsisveikinimo mišes. Šventojo Juozapo bažnyčia buvo pilnutėlė žmonių, taip mūsų kraštiečiai parodė pagarbą daug metų jiems tarnavusiam kunigui. Šitas mišes aukoju už visus, kurie 16 metų ir vieną mėnesį buvo kartu, palaikė mane įvairiuose darbuose ir sumanimuose. Dėkoju jums ir atsiprašau tų, kurių lūkesčių aš nepateisinau, aukodamas mišes kalbėjo kunigas. Po mišių Gintarui Pūrui už tarnystę Dievui ir žmonėms, už tikinčiųjų labui atliktus darbus dėkojo valdžios atstovai, Šventojo Juozapo parapijai priklausančių organizacijų ir įvairių rajono įstaigų vadovai, tikintieji, kurių širdise jis paliko neišdildomus prisiminimus. Kėdainius paliekančiam dvasininkui negailėta gražių žodžių. Labai geras kunigas, jis labai nuoširdus buvo visada. Kiekvieną kartą, jeigu pas jį ateisi kuo nors, tai jis visada tau padeda. Visada, kiek galimybės leidžia visada. Ir visada labai malonus ir labai geras buvo, labai taktiškas. O gero nuveikė parapijai? Labai daug nuveikė. Bažnyčią atstatė, sutvarkė, išgražino altorius, visus ir varpinės ir viskas sutvarkyta. Anksčiau čia nebuvo taip gražu, kaip dabar ties visur viskas. Visokių statulų pristatė labai gražių, visko, kiek buvo įmanoma, tai tiek padarė, kiek leidžia galimybės. Visą bažnyčią, žiūrėkit, atrestauravo jisai. Viską, vagelynų sutvarkė aplinkas. Labai daug, daug, jau tikrai daug, daug padarė. Ten kiemelį visą sutvarkė, sales padarė labai gerai. Nu, labai, labai daug padarė. Labai gailėmės jų. 16 metų ir vieną mėnesį Šventojo Juozapo parapijoje tarnavęs kunigas Gintaras Pūra sakė, kad buvo gera dirbti Kėdainiuose. Aš tikrai vienas nebuvau laukė karys ir tos darbus daugiausiai visi kiti darė, ne aš. Man tik būnant. Tai aš džiaugiuosi, kad tai įsijungia į tos darbus visą laiką parapiją. Naujasis Šventojo Juozapo parapijos klebonas Norbertas Martinkus parapijos bendruomeniai prisistatys rytoj, gegužės 31 dieną, 12 valandą. Po prisistatymo kunigas duos priesaiką prie altoriaus.